įspūdžiui. Pabirdžiusi, kur žinom, ką čia dabar kalbėti. Reikia tik pasveikinti Prienų komandą ir šitą pralaimėjimą priimti kaip vyrams. Aišku, labai pažeminantis pralaimėjimas, tikrai norėjom ir tikėjom, kad galime tai padaryti, bet yra kaip yra. Turim visi prisimti atsakomybę ir žiūrėti tą pralaimėjimą į akis tiesą. Ar jūs klausimą, Renaldai? Ačiū. Viskas.